Sveiki, bičiuliai. Su jumis vėl podcastas Programuotojo karjera ir aš jo vedėjas Povilas. Po truputį nusistovi, kiek epizodų per savaitę man pavyksta įrašyti laisvalaikiu, tai dažniausiai būna 2 arba 3 epizodai per savaitę, tai daug maž tiek gali tikėtis iš manęs turinio, kai turiu vakarais laiko pakalbėti prie mikrofono. O šiandienos tema yra apie tuos žmonės, kurių karjera vaizdžiai tariant stovi vietoje. Labai dažnas, tarp kitko, variantas ir aš pažįstu nemažai žmonių. Žodžiu, žmogus įsidarbino, gavo pirmą darbą, ten po univero ar bendrai, sakykime, būdamas jaunas, praeina tada 3-4 metai ir jisai nustoja aukti. Darbas geras, lyg ir moka neblogai, tai kam čia tada stengtis, kam kažką keisti, jeigu viskas yra kaip ir gerai. O kai paklausiu to žmogaus, nu tai kas pas tave naujo, kur, kokie nauji projektai, kokios naujos veiklos, kokia ten, žinai, nauja ten mašina nusipirka ar kažką, tai dažniausiai būna, tai nieko naujo, viskas po senovei, man viskas čia patinka, viskas gerai. Kažkiek netgi su tokiu žmogum, nu, man asmeniškai kažkiek neįdomu bendraut, nes, nu, vis tiek žmogus nekyla karjeros laiptais, nu, kažkiek tai prieštarauja mano filosofijai. Gal tai ir gerai, kai kam viskas yra ok, super, bet... Aš norėčiau kreiptis į tą auditoriją, kurie nori aukti. Aš taip tikiuosi, kad mano klausytojai, jeigu jau klausotės šito podcasto, tai jums įdomu augimas, kaip pasiek daugiau, kaip uždirb daugiau, kaip kopti karjeros laiptais ir panašiai. Tai aš norėčiau pafilosofuoti apie tuos, kurie to nedaro, kodėl jie to nedaro, kodėl jie stovi vietoje, kas jiems trukdo ir kokios yra priežastys ir kokios yra kliūtis. Aš įsivaizduoju, kas vyksta jų galvoj pasąmoniai, galbūt net jie to nesuvokia, bet aš interpretuoju ir įsivaizduoju taip, toj papasakosiu. Aš tikiuosi, kad nieko čia neįžeisiu, asmeniškai aišku nieko neminėsiu ir galbūt aš klystu dėl visos šitos filosofijos, jeigu ką pataisykit komentaruose. Bet aš įsivaizduoju taip, kad yra 3 faktoriai, kurie trukdo kilti karjeros laiptais. Tai pirmas dalykas yra paprasčiausias tingėjimas, paprasčiausia tinginystė. Nes norint kilti į kitą lygį karjeros laiptais, reikia kažką keisti. Arba keisti patį darbą, tai tada reikia jau mokintis kažką tai naujo, kažkokių technologijų, arba kartotis tai, kas yra užmiršta, tada reikia eiti pitchinti save, reikia eiti darbo pokalbius, reikia įrodinėti savo sugebėjimus, galbūt papildomai vėlgi kažką desimokint. Ir, nu, žodžiu, reikia dirbti. Ta prasme, vaizdžiai tariant, reikia kelti užpakalį nuo kėdės ir kažką keisti. Ir tas tingėjimas, ypač jeigu darbas yra pakankamai geras, motyvacija nėra didelė, tai tas tingėjimas labai drąsiai nugali ir nieko tu su juo nepadarysi. Tai žodžiu, jeigu jūs nekylat karjeros laiptais, tai paklauskite savęs, ar ne dėl tingumo paprasčiausia. Antra priežastis, kodėl nepavyksta, tai yra baimė. Ir tai yra jau natūralesnė priežastis, kurią galima kažkiek ir pateisinti. O kas, jeigu nepasiseks? Sakykime, bandysit eiti kitur, bandysit darbintis, bandysit kažką keisti. O jeigu naujoje kompanijoje nepavyks pritapti? O jeigu jūs atleis? O jeigu jūs liksit prie suskilusios geldos, nes išeisit iš seno darbo, naujam nepritapsit ir panašiai. O jeigu ten bandysit freelancinti ir nepritrauksit klientų ir panašiai. O jeigu. Tai vėlgi baimė, kad nepasiseks ir būtent Lietuvoje tenka matyti, aš kai turiu šiek tiek patirties dirbant su užsienio klientais ir bendraujant su užsienio programuotojais, užsienio ta baimė daug mažesnė. Nu, aš turiu patirties UK, Londone, tai ten žmonės eina ir daro. Jie tik po to pamasto, jeigu nepasiseka, tada jau, nu, jau tada masto, nu ką čia daryti, kaip čia taisyti situaciją. Bet tiesiog nėra tos baimės aklos tokios, o kas jeigu nepasiseks. Dar Lietuvoje yra svarbus dalykas, o ką kaimynai pasakys. Tai jeigu man nepasiseks, tai kaip aš čia pasirodysiu prieš draugus, kam aš čia pripažinsiu, kad aš čia kažką suklydau, o ką pasakys mama, o ką pasakys teta, kur aš čia į kaimą nuvažiuosiu tetom, pasakysiu, kad aš čia niekur nedirbu jau dabar, nu kaip čia taip gali būti. Tai va tokios visokios baimės, dažniausiai asmenės ir dažniausiai nepagrįstos. Yra didžiulė priežastis, kodėl žmogus nieko nekeičia. Ypač jeigu sėdi šiltoje vietelėje, vėlgi ir darbas pakankamai geras. O jeigu dar yra įsipareigojimų finansinių, sakykime, jeigu yra žmona, vaikai, kažkokie ten kreditai dideli, ar ten būsto, ar mašinos ir panašiai, tai iš viso rizikuoti niekas nenori.
Nes numaža ką, nu, negalima gi prarasti pajamų šaltinį, ar ne? Tai va, čia antra priežastis, kodėl žmonės nieko nedaro ir nekeičia. Trečias dalykas yra kažkiek susijęs, bet kažkiek ir apibendrinantis. Yra toks terminas kaip komforto zona. Tai yra žmogus sėdi ir jam gerai. Tiesiog gali būti kažkiek gal geriau, bet, nu, kam čia vėlgi kažką keisti, jeigu tai yra patogi kėdė, vaizdžiai tariant, o kitur gali būti blogai. Kitur gali būti naujas kolektyvas, prie kurio nepritapsi, ten naujas viršininkas ir panašiai. Ir tas komfortas, jisai užmigdo labai greitai. Ir žmogus pats save pradeda įtikinėti, kad jam yra gerai. Nors galbūt nėra visiškai gerai, galbūt jisai norėtų pakeisti. Bet tas vilniukas ant pėties sako, tai nusiesk, apsiramink, viskas čia gerai, tuo mes čia įsijungsim Facebooką, pažiūrėsim, ką čia draugai rašo ir panašiai. Ir ta motyvacija labai greitai krenta, jeigu jūs ilgai ypač užsibūsit toj komforto zonai. Tai va, o tai ką daryt? Tos trys priežastys, kurias aš taip išvardinau, tai yra tingėjimas, baimė ir komforto zona. Tai ką daryt, kaip tą nugalė? Tai aš pabandysiu jūs motyvuoti trim posakiais, trim frazėm, kur aš perskaičiau, išgirdau internete ir galbūt tai jūs įkvėps kažkiek tai paskatins, galbūt duos kažkokį spyrį minkštą vietą. Tai pirmas posakis, aš neatsimenu tiksliai, kaip jisai skamba, bet esmė tokia, kad netgi jeigu jum nepasiseka, jūs iš karto nemirštat. Ta prasme, jeigu kažkas karjerą jum nepasiseks, jeigu negausit darbo arba ten nebus kurį laiką pajamų šaltinio, gyvenimas nesibaigia. Visada yra išeičių. Jeigu jūs esat programuotojas, kažkiek tai mokantis dirbti, jūs rasit darbo. Kažkiek padirbsit pigiau, kažkiek padirbsit gal ne taip komfortabiliai, bet visada yra planas B. Ta prasme, karjera nėra tas dalykas, kuris nėra pataisomas. Jeigu kažkas ten susveikata, nedaug dievė blogai, tai ten jau kitokios pasekmės, bet jeigu jūs kažką pabandot naujo karjerą ir jum nepasiseka, visada yra kelias atgal, visada yra kažkoks planas B, kurį galima po to, kurio griebtis, ir tas planas gali būti netgi ir geresnė išeitis. Ne vieną žmogų pažįstu, kuris pradžioj verkė grubiai tariant, kad jį atleido iš darbo, o po to įsidarbino į geresnį ir dėkojo Dievui, kad taip įvyko. Tai pagalvokit, kad pasikeitimai ne visada į blogą, o jeigu kažkas nepavyks, tai vėlgi yra išeičių. Tai čia pirmas posakis. Antras posakis yra filosofinis citata, neatsimenu, kas pasakė, bet jeigu nori turėti tai, ko niekada neturėjai, tai turi padaryti kažką, ko dar nesidaręs. Čia, vaizdžiai tariant, tiesiog reikia keistis. Jeigu kažko nori pasiekti, tai tu privalai išlipti iš komforto zonos ir kažką padaryt, ko dar nesidaręs. Čia net neturiu ką pridurti. Ir trečias posakis, šiek tiek žvelgiant į tolimą ateitį, sakykim, ką jūs norit turėti po kelių metų, ką jūs norit turėti savo karjerui po 5, po 10 metų, koks yra galutinis tikslas, kaip jūs įsivaizduojate tą laimingą pabaigą, nu, ne pabaigą, ta prasme laimę. Tai posakis skamba taip, kad kai kurie žmonės sutinka kelis metus gyventi taip, kaip niekas nenori gyventi, kad vėliau gyventų taip, kaip niekas negali sau leisti gyventi. Čia dažniau, aišku, pritaikoma verslininkam, bet ir karjeros prasme bendrai. Reikia pasiaukoti, reikia kažką paaukoti, arba laisvalaikį, arba kažkiek pinigų investuoti, kažkokį ten, nežinau, mokymus, pavyzdžiui, ar kokius seminarus. Kažkiek susitaupyti ir kelis, ten, sakykime, mėnesius nedirbti, pabandyti pafrilansinti ir panašiai. Reikia išeiti iš komforto zonos ir galbūt pataupyti pinigų ir laiko skirti ir pagyventi blogai, sakykime, kažkiek laiko vardant to, kad vėliau jūs iškilsite taip į viršų, kad jums visi pavydės. Tai va, tai trys tokie posakiai, frazės, fraziologizmai tam, kad jūs pagalvotumėt laisvalaikiu, ar norite pakelti savo karjerą į aukštesnį lygį, ar tikrai to norite. Nes jeigu ilgą laiką stovit vietoje ir dirbat tam pačiam darbė 5 metus, tai, nu, matyti jums ten gerai ir nerčia ko pergyventi ir viskas yra normalu, bet tada retorinis klausimas, o tai kodėl klausote šito podcast'o, kam jums reikia, ko jūs iš jūsų čia manęs klausot, gal aš čia nesąmonė šneku. Tai va, tiek šiam kartui minčių ir pabaigą turiu prašymą. Noriu pasiūlyti jums aktyviau dalyvauti podcast'o veikloje.
Taigi užduosiu kelis klausimus jums. Kokia šiuo metu yra didžiausia jūsų karjeros problema? Apskritai, kas jūs kamuoja, kas labiausiai neramina, kas trukdo gyventi? Ar yra kažkoks vienas klausimas, kurį aš pabandyčiau atsakyti per podcastą, jeigu manot, kad galėčiau atsakymą sutalpinti į tas 5 minutės ar 10 minučių ir plačiau pakalbėti, arba iš savo praktikos kažką papasakot, tai parašykit tą neraminantį klausimą arba komentaruose apačioje po podcastu, arba man e-mailu povilas@phppamokos.lt. Tada skirsiu savo laiko, kaip sakiau, 5 ar 10 minučių ir pabandysiu jums padėti, nes tikrai vartant to tą ir darau, kad padėčiau žmonėm, kurie šiek tiek galbūt užstrigo savo karjeros kelyje ir galbūt nežino, kur toliau eit. Tai jeigu galiu padėti, drąsiai rašykit klausimus, aš tikrai atviras pasiūlymam ir temam apie ką pakalbėti. Tiek tam kartui, iki kitų susitikimų.